Su jumis verslo tribūna, šios laidos iniciatorius ir partneris Orion Securities, o verslo žinių studijoje šiandien vieši Orion Securities įmonių finansų skyriaus vadovas Mykantas Urba. Sveiki, Mykantas. Sveiki. Tema mūsų šiandien kalbėsime apie susijungimus, įsigijimus tarptautinėje rinkoje, galbūt šiek tiek ir vietoje, ar ne, ir apie Baltijos šalis ir Lietuvą paliesim, kokie tie 2023, ko tikitės šiais metais ir kaip pernai atrodė sandorių rinka pasaulyje. Europa, Baltijos šalys su tokia nerame geopolitinė situacija, su brangiais pinigais, čia jau visiems vienodai, ar ne, tos sąlygos tokios. Kaip atrodė tie sandoriai Europoje, sakykime, traukėsi, gal JAV ne tiek ar ne? Kokia bendra situacija? Taip, jeigu žiūrėti, pradėti nuo globalaus paveikslo viso pasaulinės imties ar ne, kas gyvyko, tai iš tiesų šie metai neapvertė tendencijos, kurią jau matėme 22 metais. Šitai čia praėjusiai, ar ne? 23, taip, lyginant su 22, nes 22 buvo pirmieji tokio nuopolio apimčių prasme metai, kai stebėtas tikrai ženklus, net beveik 40% susitraukimas pasauliniu mastu, kalbant apie sandorių vertes. 23 metais vėlgi buvo mažėjimas apie 17%, tai netoli 20%, tai kas galima pasidžiaugti, kad kritimas mažesnis, reiškia, matome tą susitraukimo lėtėjimo tempą, bet iš principo taip, apimtis, nesakome, kad nieko nevyko rinkoje, jo labiau ten apimtis siekia beveik $3 trilijonų vertės sandorių, tai tikrai dideli įverčiai, tačiau faktas, kad taip, metai buvo mažiau imlus, mažiau verčių, mažiau sandorių, tiek kalbant apie skaičius, tiek ir kalbant apie pinigų sumas. O kaip regionuose pasiskirstė? Ne visur vienodai juk, ar ne? Ir vertės mažėjo, ir sandorių kiekiai. Taip, iš tiesų JAV, galime sakyti, laikėsi geriausiai, su kuo tai sietina, ko gero sietina apskritai su JAV ekonomika, kuri, rodė gal šiek tiek vėlavimą lyginant su Europą, gal apskritai didesnį atsparumą, tiek kalbant ir apie infliacinius šokus, vis dėlto energijos kainų šuolis buvo didžiausias Europoje ir atitinkamai neapibrėžtumai buvo didžiausi. JAV, bent jau kiek mes net šnekame su verslais, kurie eksportuoja į JAV, praeiti metai, kalbant apie apimtis užsakymus, verslo prasme buvo tikrai geresni negu Europoje. Aišku, metų pabaigoje vėlgi jie mato tam tikrą sulėtėjimą, atitinkamai, ko gero, tai atsispindi ir skaičiuose sandoriuose, nes, kas pagrindė lemia norą daryti plėtrą įsigijimais, tai aišku, kiek tu pasitikė ateitimi, kiek tu nori augti, kiek tu matai tame rizikos, tai jeigu matai neapibrėžtumą bendrai geopolitikos prasme, ką irgi rodo tarptautiniai šalių verslo pasitikėjimo indeksai nuo 22 metų pabaigos jie yra žemiau 100, tai reiškia, kad bendrai paėmus išsivysčiusiose šalyse verslininkai tikisi tam tikro pablogėjimo per ateinančius 12 mėnesių. Esant didesniam neapibrėžtumui egzistuoja ir mažesnis noras plėstis darant įsigijimus. Kitas faktorius vėlgi, ko gero, globalios tendencijos, globalūs dalykai, ekonominis neapibrėžtumas susijęs vienareikšmiškai ir su palūkanų norma, ar ne, tai naudota kaip priemonė kovoti su infliacija. Iš kitos pusės sandoriuose, ypač dideliuose sandoriuose, skola yra vienas iš esminių instrumentų naudojamas finansavimui, tai aišku išaugusi palūkanų norma jau 1,5 metų tebesitęsianti sąlyginai aukšta palūkanų norma, natūraliai irgi, ko gero, mažiau sandorių padaro ekonomiškai patraukliais, nes tu turi daugiau mokėti už pinigus, mažiau jų atsiperka, mažiau sandorių daroma. Tai sakyčiau, šie pagrindiniai faktoriai, makroekonominiai, geopolitika, kas pernai, aišku, užpernai tiksliau 22 metais aktualizavosi būtent Europoje, sakytume, mūsų regionai, ko gero, taip svarbus faktorius, bet bendrai paėmus Europą, sakyčiau, kad infliacija, neapibrėžtumas, didesnė infliacija, didesnis sulėtėjimas, tai ir lėmė, kad Europa iš tiesų lyginant regionais krito netgi labiausiai.
Panašiai Azija, minus 26%, Europa minus 28%, kai JAV, kaip minėjau, tik tai 5% sumažėjimas. Jungtinė karalystė irgi ten smarkokai, ir ne? Bet apskritai ir verslo tas pasitikėjimo indeksas toks labai su vertėm radikaliai žemyn iš tiesų kritęs. Ir pavyzdžiui, na kaip jūs sakot, bendra situacija tokia infliacija ir panašiai plačiau, ar ne? Bet kaip Baltijos šalys, pavyzdžiui, Lietuvoje toj pačioje, na vis dėlto ta geopolitinė aplinka tokia irgi turbūt daro savo įtaką. Vienareikšmiškai, tai 22 metai, nors kaip ir mūsų argumentacija, kad ekonominiai dalykai svarbesni, bet kalbant, aišku, apie tarptautinius įsigijimus ir vis dėlto istoriškai mūsų vietos rinka ir vietos verslai stiprėja, tai tikrai džiugina, tačiau ženkli dalis tų sandorių buvo atliekama būtent užsienio šalių žengiančių į mūsų regioną. Geopolitika tikrai nepadeda. Klausimas, ar tai esminis dalykas, na čia ko gero sunku, kai priežasčių, kodėl nedaryti sandorio investuotojas, na turbūt išsirašo visą eilę ir nemanau, kad jie izoliuoja būtent geopolitiką, galbūt geopolitika lemia tiesiog mažesnį susidomėjimą labiau oportunistiniam pirkėjam ir iš tolesnių geografijų, tačiau tie mūsų įprastiniai žaidėjai, tai Skandinavijos regionas, Vokietija, sakyčiau, kad jiems svarbesnis dalykas vėlgi buvo globalios tendencijos, pinigų kaina, infliacija, atitinkamai sumažinusi pelningumus ir iškreipusi net apskritai gamybinės grandinės, tai sakyčiau, kad taip, geopolitika nepadeda, bet kalbėti apie tuos mūsų ištikimiausius partnerius, svarbiausi dalykai, sakyčiau, makroekonomika, nes net ir žiūrėti tendencijas, kokie užsienio investuotojai darė sandorius Baltijos šalyse, akivaizdi tendencija, Skandinavijos regionas, investuotojai iš Skandinavijos praktiškai beveik dingi yra, labai sumažėjęs aktyvumas, tai susijęs su situacija jų rinkoje, kur tikrai sekama, matoma ženkli stagnacija, ekonomikos lėtėjimas, atitinkamai, ko gero, kai turi didelių bėdų klausimų namuose, mažiau esi ir suinteresuotas investuoti į kitas rinkas. Aišku, ne viskas čia generalizuotina, nes... Na, susidėjo tiesiog visi tie taškai į vieną vietą. Gal irgi galim gerą tokį aspektą pasakyti ne apie Baltiją, bet bendrai centrinę rytų Europą. Tai centrinėje rytų Europoje, aišku, kalbam apie didžiasias ekonomikas, Lenkiją, Čekiją, stebėtas užsienio investuotojų, užsienio sandorių darytojų netgi augimas. Tai tokių įeinančių sandorių ten padaugėjo apie 5-6%. Tai, toks džiaugsmingas dalykas, ar ne? Gal vėlgi rodantis, kad toje ekonomikos lėtėjimo, didžiųjų ekonomikų lėtėjimo aplinkoje, tiesiog ieškoma kažkokių pranašumų, kuriuos galima vis dar įgyti centrinėje Europoje, kalbant tiek apie darbo kaštus ir pigesnę darbo jėgą. Galimai didesnių pelnų, tai kas be ko, čia vis tiek dar šis regionas išlieka tas toks augantis, ar ne, sakykime, ne toks stabilus, aiškus ir prognozuojamas kaip kitur. Kalbant apie tos svarbiausius sandorius, kokie jie buvo per praėjusius metus, ką rodo tos tendencijos, tokios, kur link krypsta rinka? Tai globaliu mastu ir kalbant apie tuos mega sandorius, pavadinkime, kas išsiskyrė 23 metais, tai energetikos sektorius. Sakyčiau, tiek vietinėje rinkoje buvo sandorių susijusių su energetika, bet globaliu mastu kalbame apie pagrindę gavybos įmonės, naftos gavybos įmonės. Jie dominavo šituose visose mega dyluose. Kodėl? 22 metai aukštų energetikos kainų metai leido sukaupti didelius finansinius resursus, kuriuos, kaip išleisti, vienas iš būdų investuojant į augimą, būtent darant įsigijimus. Kas nepasakytina apie technologinį sektorių. 22 metais didžiausi sandoriai vyko būtent technologijų sektoriuje. Ir akivaizdus susitraukimas, ar ne? Tai technologija susijusi vėlgi su didesniu gal neapibrėžtumu. Jiem ilgalaikė pinigų kaina svarbesnis dalykas, kitoj pusėje žaliavos, kurios vėlgi koreliuoja su tiek infliacija, tiek palūkanų norma, iš to išlošia būtent energetikos pardavėjai. Ir
kas labiausiai vertinama, kas turi pinigų, kas auga, tie dažniausiai vis dėlto ir daro sandorius. Tai toks industrijų prasme stebėtas būtent toks apsivertimas. O sakot, naftos kompanijos, bet kiek tas koreliuoja, pavyzdžiui, ir su žaliuoju kursu, ir su ta planais vis dėlto investuoti į kitokio pobūdžio, į neiškastinę energetiką, ar ne? Ar yra kažkokie poslinkiai, ar vis dėlto dar čia svarbesnė buvo kaina ir tiesiog ieškota, ką galima nupirkti? Na, aišku, mes kalbame apie mega sandorius ar ne milijardinius, tai sakyčiau, čia vis tiek žaliasis kursas. Nekeičia dar taip. Tai yra siekiamybė ir kalbant apie lietuviškus sandorius, kaip pavyzdys mūsų ten organizuotame renginyje, vieni iš panelistų buvo Ignitis ir E-Energija, kurie padarė kelių šimtų milijonų vėjo parkų įsigijimo sandorį. Tai sakyčiau, kad tai vis dar stiprėjanti ir ateityje bus tikrai svarbi šaka ir nepaslaptis elektros kainos irgi buvo aukštos, tai natūraliai ir kas orientuojasi į žaliosios energetikos generavimą irgi sukaupė finansinių resursų, tai čia tendencijos tos pačios, bet aišku, vis dar jeigu lyginsime konvencinė iškastinė energetika versus žalėje, globaliu mastu vis dar pinigų mase dominuoja iškastinis generavimas. Ateities klausimas dar vis dėlto matyti turbūt. Taip. Kalbant apie tarp valstybinius sandorius, Lietuva, Baltijos šalys, jų gerokai mažėjo. Kaip atrodė bet vidinių Lietuvoje, pavyzdžiui, galbūt Estijoje, Latvijoje mažiau, ar ne, bet Lietuvoje jų daugėjo. Kodėl tokie persiskirstimai? Tai vėlgi svarbus aspektas, ar ne, ką mes irgi pabrėžėme, kalbant apie Baltijos šalis, mes skaičiuojame sandorių skaičių, ar ne, tai čia šiek tiek gal nėra visiškai teisinga metodologija. Ta prasme, ne vertės lyginam, o... Taip, kiek jų buvo, nes tiesiog tos gal ir patikimos statistikos nelabai skelbiama, gal ir kultūra mūsų verslų vis dar noras mažiau paskelbti apie būtent įverčius, už kiek aš pirkau, gal ir mažiau listinguotų bendrovių, kas privaloma kitose ekonomikose, kur didžiosios bendrovės yra listinguojamos, bet kalbant apie skaičius iš tiesų, tai į sandorių tarptautinių, tarp valstybinių, vadinkime, jų mažėjo gana ženkliai, virš 25%, vidiniai sandoriai taip, skaičių prasme jie augo apie 12%. Kaip tai paaiškinti, tai aišku, geopolitika vienas iš dalykų. Kaip ir minėjau, kai vyksta problemos namų rinkose, net ir makroekonominės, ko gero, apie ekspansiją į kitas regionus, dažnu atveju mažesnių ekonomikų, tu esi mažiau linkęs tai daryti. Namų rinka aktyviai stebėjome jau kelis metus, aišku, iš eilės privataus kapitalo žaidėjų sandorius vykdomus, tai jie turbūt irgi dalinai pasinaudojo to vakumu, kad yra mažiau interesų iš išorės, gal net ir daugiau galimybių, mažiau konkurencijos daryti sandorius namuose. O ta geopolitika verslui, kuris ir taip yra čia ar jam išsiplėsti, turint tas pačias rizikas namų rinkoje, pavadinkim, tai ko gero didelio papildomos rizikos šaltinio neduoda. Tai natūraliai, ko gero, dėl geopolitinio aspekto pasikeitė šiek tiek tą, pavadinkim, sumuštinis pyragas, kad namuose vykdomų sandorių skaičius augo, kas reikėtų pasidžiaugti, ar ne, kad ir mūsų verslai tai rodo. Bręsta, auga. Ir nebando išnešti pinigų. Nebando. Nesiekia, nenori. Klausimas, ar nebando, ar nėra taip ir lengva, ko gero, čia nuo kiekvieno verslo priklauso. Jeigu tu turi skaitmeninį verslą, tai tu natūraliai, ko gero, visame pasaulyje parduodi tiesiog tavo būstinę čia, bet jeigu tu gamini, tai arba turi prekybinį tinklą mūsų šalyje, sudėtinga jį paimti ir staiga perkelti į kitą pasaulio galą. O kokie tie sandoriai buvo? Ir pasauliniai, galbūt paminėkite įdomesnius tokius, į ką atkreipė dėmesį pasaulis. Tai, kaip ir minėjau, tie didieji sandoriai ExxonMobil, vienas naftos gigantas įsigijo kitą gavybinę įmonę, ką irgi mes taip atkreipiam ir įdomus aspektas, ar ne, prieš kelis metus
SPAC buvo tas žodis skambantis, kalbant apie grąžas pinigų rinkimą, tai yra specialiosios bendrovės, kurios renka pinigus viešosiuose rinkose, be kažkokio nusimatyto taikinio, tiesiog su tikslu, pavyzdžiui, mes investuosime ir pirksime įmonės tam tikroje industrijoje. Tai vienas iš šitų SPAC'o įmonių, dabar pavadinimo tiksliai nepasakysiu, bet būtent besispecializuojantis automobilių sektoriuje, įsigijo VinFast automobilių gamintoje, tai buvo vienas iš didžiausių sandorių, ir kaip ir džiugu, ar ne, kad kažkada buvęs spekuliatyvus dalykas, prie kriptovaliutų prilyginčiau tie SPAC'ai rinkimai pinigų, kai jų buvo daug ir nemokamų, matome, kad realizuojasi ir iš tikro kai kurie iš jų daro ženklius milijardinius įsigijimus. Kalbant apie namų rinką, tai vadinkime toks namudinis sandoris vienas iš nuskambėjęs, tai žemės ūkio sektoriuje, žemės ūkio vartojimo produktų gamyboje, tai Kauno Grūdai įsigijo išaugos sriubų gamybos padalinį, ar ne. Baltkepas bilietų platinimo platformą įgyvendino įsigijimą Čekijoje. Iš tokių tolimesnių, įdomesnių, tai PVK's lietuviškas software kūrėjas, būtent besispecializuojantis atsinaujančioje energetikoje, atliko įsigijimą JAF rinkoje. Altechna, lazerių bendrovė, irgi nusipirko bendrovę JAF. Tai iš tiesų, nors aktyvumas bendras lygis mažėja, bet kaip ir sakome, kuo toliau, tuo labiau ir lietuvaičiai, lietuviai verslai, daro įsigijimus svetur. Tai kas džiugina ir, kaip sakau, rodo tam tikrą verslo brandą. O kodėl ieškoma to svetur? Kada ir, su kuo susiduria, jeigu pradedi, galbūt ne visi ryštasi, ar ne, kartais saugiau tiesiog tai, kad tu žinai, ta aplinka pažįstama, galų gale net ir visa juridinė aplinka pažįstama gerai ir gerokai lengviau visą tai daryti. Tai jeigu einant toliau kažkur tai žengiant, kuo toliau, to galbūt sudėtingiau, nes to mažiau pažįsti tikriausiai tą visą aplinką. Kaip tai atrodo? Įmonė sugalvojusi plėstis į, Jungtinės valstijas. Ką jie turi pereiti? Kalbinome, ar ne, ir tos pačius žaidėjus dariusius įsigijimus. Aišku, vis dėlto, ką matome, kad dažniausiai einama paskui savo tikslinę rinką. Tai jeigu tu jau esi toje rinkoje, ten yra tavo vartotojų kažkokia dalis, natūraliai tu nori tenais stiprėti, augti. JAV, kaip pavyzdys, aišku, viena didžiausių ekonomikų pasaulyje ir ten augimo galimybės pardavimų prasme tikrai visai kitokios. Ir tai nebūna iš oro, ar ne? Tai vis tiek jau kažkas tai yra užkabinta. Tai nebūna iš oro, tai sakyčiau, ta geografinė plėtra natūraliai, tai netgi namų žaidėjam kalbant, tu pasieki tam tikrą lygį, kiek tu gali augti namų rinkoje ir tiesiog organinis augimas galimas, bet jis neviršys ten vidutinio ekonominio augimo. Tai įsigijimas kitoje rinkoje visų pirma, aišku, yra kalba apie geografinę plėtrą, naujų rinkų paėmimą, sakyčiau, pagrindinis tarptautinio sandorio aspektas. Kodėl augti užsienyje sandorių, o ne organiškai, tai ko gero, čia geras palyginimas, kad jeigu aš darau organinę plėtrą namie, tai man tai yra pakankamai saugu, aš tiesiog auginu, didinu, plečiu komandą, versus jeigu aš perku įmonę net ir namie, tai tam tikras papildomas neapibrėžtumas, rizikos šaltiniai, skirtumas gana ženklus, jeigu kalbam apie užsienio plėtrą, ar man žengti į naują rinką savo resursais, savo darbuotojais, kuriant naują komandą, ar pirkti įmonę, dažnu atveju gal netgi saugiau, nes tu nusiperki jau darinį, kuris yra toje rinkoje. Tai šita prasme, sakyčiau, ir kuris pažįsta rinką, ar ne? Kuris pažįsta, kuris turi vardą, nepaslaptis netgi dauguma verslų lietuviškų nusipirkusių bendrovės toj pačioj vakarų Europoje pabrėžia, kodėl jie tai darė, nes, sakė, mums tiesiog sunku įeiti į tas rinkas, iš dalies vien dėl to, kad jie mus mato kaip atėjūnus iš
rytų Europos, ne tokios patikimos rinkos, tai kai tu nusiperki vardą netgi toje rinkoje, nesvarbu, kad tu gal gaminsi tas pačias prekes Lietuvoje, tai tau daug lengviau pasibelsti į klientų duris. Tai vienas dalykas, kiti aišku faktoriai, diversifikacija, kas dabar aktualu, ką šnekėjom, kad sunku išnešti savo verslą, bet iš kitos pusės, jeigu tu galvoji apie plėtrą, nori diversifikuoti tiek geopolitinės rizikas, tiek ir apskritai makroekonominės rizikas susijusios su šalimis, tai pirkimas užsienyje leidžia tai padaryti. Na ir kiti aspektai, aišku, tam tikrų gal unikalių talentų įgyjimas arba pigesnės darbo jėgos įgyjimas, kas mums irgi tampa aktualu, žvalgantis ten, pavyzdžiui, Balkanų regioną. Vienas iš faktorių galiausiai jurisdikcijos klausimai, ar ne? Tai kaip mano paminėtas, net ir tas, pavadinkim, kultūrinis kažkoks aspektas, jeigu grupės vizija yra padaryti kelis sandorius, parduoti bendrą darinį po 10 metų, jisai gali nusipirkti įmonę Vakarų Europoje ir tam jau investuotojų save pozicionuoti, netgi aš esu Vakarų Europos žaidėjas su padaliniu Lietuvoje. Tai tiem, kam tai svarbu, tai gali sugroti ir lemti tiesiog didesnę grąžą. Ir gali atvirkščiai, jeigu tai yra patogu, ar ne? Taip. Tai iš ties. O kokias problemos laukia? Kas vis dėlto sunkiausia? Kaip į tą rinką įeinant, nežinau, ar pirkimo, ar pats sandoris yra sudėtingesnis? Ar vėliau kažkokie tai iššūkiai laukia? Tai, ko gero, tiesiog didesnis neapibrėžtumas, didesnė imtis, ar ne, iš ko tu gali rinktis ir apskritai rinkoje, kurio tu gal esi mažiau susipažinęs su ta rinka, tai neįvardinčiau, kad kažkokie dideli struktūriniai skirtumai tiek užsienyje, tiek namų rinkoje tau reikia nupirkti akcijas, ar ne, klausimas, kaip tu tai padarai. Tai apie patį procesą kalbant, aišku, kaip jau minėjau, susidurėm su didesnė imtimi, daugiau pasirinkimo laisvės, tai ką reikia daryti, aišku, tai apsispręsti vedamam verslo strategijos idealiausia, ar ne, kur tu nori eiti, į kurią rinką, kodėl, ką tu nori iš to sandorio gauti, ar tu nori prieimą prie resursų, ar prie rinkų ir atitinkamai tai tada lemia struktūrizuotą patį procesą, ar ne, tai sudarimas sąrašų, kas man būtų įdomu, paskui siaurinimą pagal savo verslo kriterijus. Tai taip apibendrinant, aišku, tai intensyvesnis darbas, reikalaujantis galbūt ir didesnio dėmesio iš pačių įmonių, tiek įtraukiant vidinius resursus, tiek įtraukiant išorinius patarėjus. Na ir proaktyvumas, tai pavyzdys iš mūsų panelinės irgi diskusijos. Vieno verslo atstovai tiesiog minėjo, kad jie tiesiog nusipirko verslą Vakarų Europoje, nori plėstis toliau, bet iki šiol jie nepatenka į tuos sąrašus, kuriems siunčiama informacija apie parduodamus verslus. Tai yra tam tikras ir kultūrinis elementas, kurį reikia nugalėti, kai tu esi ateinantis iš išorės, ar ne? Ir jeigu aš esu verslo savininkas, kuris tiesiog nori pasitraukti, tai aš aišku pirmiausia rinksiuos tuos pirkėjus, kurie man žinomi, kaimynai gal ir panašiai. Tai kai tu ateini iš išorės, tavo pusėje galbūt yra ta atsakomybė būti proaktyvesniam, labiau judėti skriptingai ir čia yra tas didysis iššūkis, aišku, reguliaciniai aspektai, teisiniai skirtumai, rinkos skirtumai, atstumas galų gale, kas irgi svarbus dalykas, tai visi šie faktoriai nedaro tą tarptautinį sandorį kažkokiu siaubu lyginant su vietiniai rinkoje, bet kažkiek sudėtingesniais. Vėlgi iš mūsų diskusijos buvo pavyzdžių, kur verslo pirkėjai sakė, kad kaip tik jam tas įsigijimas užsienyje buvo vienas lengviausių lyginant su namų pirkimu. Tai čia žiūrint kur turbūt. Žiūrint kur ir priklauso nuo kiekvieno aspekto, bet faktas, kad sėkmė lemia, kiek tu darai įdirbio, ar įtraukdamas, kaip pavyzdys irgi diskusijos metu, siekiant daryti įsigijimą JAF rinkoje, tiesiog buvo pasamdytas žmogus atsakingas už būtent darbų su ta rinka ir jisai žinojo, kas vyksta toje rinkoje, kokie taikiniai, kas yra svarbu, tai pasirengimas, pasiruošimas, įtraukimas
ekspertizės, tos vietinės toje rinkoje, na, yra sėkmės faktoriai. O tai, kas sakot, kultūriniai skirtumai, tai taip, viena aišku, kad, na, sakykime, patikimumas visiems svarbu, ar neypatingai tose senosiuose vadinamuose ekonomikose, bet ar, sakykime, ar yra kažkokie regionai, šalis, ar kažkas, kur yra, pažiūrėjau, lengviau arba sunkiau, ar yra kažkokie apribojimai, tarkim, Lietuvos įmonėms ateinant į rinką ar panašiai. Kaip vis dėlto, ar sąlygos daugmaž vienodos visur? Neįvardinčiau, kad yra kažkokios rinkos, kur ten lietuviams sunkiau, ar ne? Čia turbūt lietuviams ar tiesiog kažkokie labiau tas aspektas, kad tam tikros rinkos yra uždaresnės, na, ką mes irgi išgirdome bendraudami su klientais. Vokietija, pavyzdžiui, gana uždara, ten. Bet tai nėra juridiniai kažkokie apribojimai, tai labiau tiesiog. Nėra juridiniai, labiau jo, mentalas. Sakyčiau, mentaliteto klausimai, natūraliai rinkos, kurios atviresnės, na, JAV, pavyzdžiui, ar ne, tai ir taip nemažai verslų savininkų dažnai yra net atvykę iš kitų šalių, įkūrę verslus, tai atviresnė gal iš savęs ta rinka yra, ar ne, tai, bet ko gero šiaip, na, kaip ir mes susidurėme, kartais gauname interesą iš tolimesnių rinkų, nebūtinai tu čia žiūri, kokia ten jurisdikcija. Nu, aišku, yra raudonos jurisdikcijos, kurių šiuo metu apskritai nenorima matyti, bet net jeigu iš kokios Japonijos tau kažkas pasako, man įdomu pažiūrėti šitą sandorį, tu keli klausimų, kodėl, kokie ekonominės priežastys. Tai čia labiau, sakyčiau, susijęs su tai, ne, kad natūraliai, kai tu esi kaimynas, ateini iš kitos rinkos, tau kaip pardavėjų tave lengviau suprasti ir matyti logiką ir galvoti apie tavo kaip pirkėjo patikimumą, kad tu nedingsi vieną dieną, nes tiesiog kažkas tu persigalvoji, ne. Čia turbūt daug priklauso ir nuo to, kas parduoda ir kokiu tikslu parduoda, ar ne, irgi. Taip, kas parduoda ir, na, ko gero, kaip ir buvo pavyzdys mūsų diskusijose, vienas iš patarimų, kad bendrauti tiesiogiai, vėlgi, pakalbėti, nebūtinai visada duoti sandorį, struktūrizuoti teisiniam, pavyzdžiui, patarėjam, tiesiog susėdant vienam su kitu ir dažnu atveju galbūt tas elementas, kad tu, jeigu esi strateginis pirkėjas, tave mato kaip kokybiškai darantį tam pačiam sektoriuje, kuriame esu aš, tai vienas iš esminių faktorių, kodėl nori parduoti tau, nes dažnu atveju, ypač pasitraukimo iš verslo metu, mes irgi girdime iš savininkų, kad aš nenoriu parduoti bet kam. Aš noriu parduoti kai turi sutapti irgi. Tam, kuris tęs, darys tai, ką aš dariau, tai groti šitą kortą, einant į tą betarpišką tiesioginį ryšio atradimą su kita šalimi, na, irgi padeda. Gerai, o ko tikitės šiais metais vis dėlto? Tie buvo tokie, sakykime, nebūtinai spūdingiausi patys ar ne praėjusieji. Kas šiais metais, manot, laukia? Arba gal matot kažkokius sandorius ateinančius? Tai, kad sandoriai verdami yra ir tiek mes tai matome, tiek teisiniai patarėjai, aktyvumo yra nemažai. Daugiau negu pernai? Sunku vertinti, sakyčiau, panašiai. Aišku, kas matosi, kad galbūt mažiau yra tų vadinamųjų mega sandorių bebręstančių, tai labiau sukimasis toje vidutinėje ar mažesnių įmonių kategorijoje. Mes irgi apklausime tiek ir savo partnerius, europinius Pandėja tinklo, ką jie mano apie šių metų ateitį, tai sakyčiau nuotaikos tokios santūrios, kažkiek optimistinės, nesitikima toliau tenai sandorių apimčių mažėjimo, tikimasi stabilizavimo ir tam tikro augimo, tiek kalbant apie sandorius, tiek kalbant apie įvarčius. Tai bet ko gero, toks lūkestis, ypač iš tarpininkų profesionalų, yra natūralus, stebint kas vyko pastaruosius kelis metus. Tai po mažėjimo natūraliai gal tu nesitiki, nematydamas kažkokio didelio geopolitinio makroekonominio poslinkio, kad 24 metai iššaus į viršų. Tai labiau, sakyčiau, lūkestis stabilizacija ir nuosaikus augimas. Kas tai galėtų lemtis, apskritai čia ne tik apie sandorius, bet apie makroekonominius dalykus. Kalbame su verslais, visi
deda viltis į palūkanų monetarinės politikos apsisukimą. Klausimas, aišku, ar verta didelės viltis dėti, bet, tikėkime, kad tai būtų vienas iš trigerių, kai jau palūkanas važiuoja žemyn, tai užsikurs ir vartotojų visai kitas požiūris ir verslų pasitikėjimo indeksas, nes vėlgi visa tai sandoriai seka paskui tai, ar ne, atvirkščiai, neįvyksta iš pradžių sandoris, paskui verslai tampa optimistiški. Tai čia gana inertiškas dalykas, dėl to tie lūkesčiai santūraus stabilizavimuose ir augimo. Ir gal į antrą metų pusę ypatingai gal jau pasimatys kažkas vis dėlto realaus, ar ne? Taip, mes jau netoli ir esam iš tikrųjų antrosios metų pusės. Tikrai. Tai dabar jau pradeda bręsti, sakykime, ir turėtų įsigyvendinti visai netrukus gal. Tai, kaip suprantu, nėra tokių labai nei pesimistinių įžvalgų, nei kažkokio didelio sprogimo laukti, bet, tas stabilumas kartais irgi nėra blogai, ne? Taip, ką parodė iš tikrųjų ir pandeminis efektas, ar ne? Taip. 22 metai sandorių, 21 metai rekordiniai, kas, aišku, gražu pasidžiaugti, bet kaip matome, jie vėlgi sąlygoti ir visų makroekonominių dalykų, ką per kelias industrijas matome. Įvykęs suspaudimas, tiekimo grandinių sutrumpėjimas lėmė, kad buvo rekordiniai metai, paskui rekordinio kritimo. Aišku, kalbant apie verslą, ilgalaikį planavimą, stabilus, gal ir nešuoliuojantis augimas dažnu atveju yra daug geriau negu didelės žalios pievos, kurios neaišku kur ateis. Ir neaišku, kur po to nuves. Taip. Ačiū Jums šiandien už pokalbį. Už Jūsų įžvalgas ir mintis mano pašnekovas buvo Orion įmonių finansų skyriaus vadovas Mykantas Urba, o šios verslo tribūnos partneris Orion. Dėkui. Iki.